Taigi šio video remiai yra eneba.com. Eneboje yra atsiradę fiziniai žaidimai. Kasgi tai yra? Tai yra žaidimai skirti PlayStation'ui ar Xbox'ui ar kokiai kitai konsoliai. Perkant fizinius žaidimus naudokite kodą AIDS10 ir gausite 10% nuolaidą fiziniam žaidimam. O pirkdami paprastus žaidimus naudokite kodą AIDS, kad gautumėte 3% nuolaidą. Taigi sveiki visi, su jums sveikinuosi aš AIDS, ir šiandieną mes vėl susitinkame Fortnite iššūkyje. Šiandien darome visų labai daug siūlytą seifų iššūkį, tai realiai vėl leisimės tas pačias vietas, kur visus kartus, taip pas tos bosus galima sakyti, nes tik ten egzistuoja seifai. Beje, chebra, ačiū, kad mūsų praeitas video pateko į trendingo 9 vietą. Aišku, ant ekranų jūs matot, kad 10 vietoj, bet iš tikrųjų buvo 9, bet paskui nusikėlė, nuslinko žodžiu. Labai ačiū už jūsų palaikymą, būtinai paspaudžiam laiką, jeigu norite dar daugiau panašių video. Ir šiandieną mes galėsime imti lūtą tik iš seifų, tai turėsime gauti pirmą ginklą, nušauti bosą, iš boso paimti kortelį ir atsirakinti seifą. Taigi dar prieš video noriu paprašyti, kad jūs ateitumėte į item shopą, panaudotumėt mano support creator kodą I don't believe it. Labai jūs prašau, panaudokit šitą kodą, paremsite mane. Beje, chebra, kanale atsirado prisijungti mygtukas, jeigu matote, toks yra mėlynas prisijungti mygtukas, tai čia yra kaip mano kanalo narystė. Tai jeigu norite, galite už eurą paprastai simboliškai mane paremti. Prie savo vardo čiate visada turėsite batono ženkliuką. Tai reiškia, kad jūs esate kietas arba streamo čatose turėsite žalią nikneimą. Ir jūsų komentarą visada ant video išmes man patį pirmą. Beje, jeigu jums negaila, būtinai paspausite like mygtuką ir prenumeruokit kanalą. Pabandom surinkti kokį 2000 laikų, jeigu tai yra įmanoma, bet neįsivaizduoju, ar tai iš tiesų padarysime, bet pabandykime. Ir chebra, sorry, kad ne visada įvykdau challenge'us, nes tiesiog kartais atima vienas challenge'as per daug laiko, kai galėtum realiai per tą laiką 2 video nufilmuoti. Ger vieną nušaučiu, va. Dar čia yra henchmanas. Gerai, nokinau henchmaną vieną. Oi, mirsiu šitoj taip. Tokiais chebra tempais aš mirsiu čia. Okei, ten čiuvas yra, kuris irgi veik miręs. Bet aš te kulkų neturiu, kad jį supiškinti. Oh my god, kaip čia sprogdino viską. Gerai, mirė vienas čiuvas. Oh my god, aš legit šaudau su M-ke kažkokia, kai aš turiu seifo lūtą iškį daryt, bet aš kitaip negaliu išgyventi. Kaip man pačiam tą daryk apsiginti? Ui, čia Sky. Tai žiūrėkit, reiškias dar yra tas mūsų išsigelbimas seifas. Okei, tas irgi mirė. Okei, mes turime realiai seifą. O ne, čia kažkas laksta labai garsiai. O ne, čia kažkas laksta. Gerai, jis jau mirė, nebėra nieko čia. Gerai, aš vienas esu. Bandage bazooka, okei. Kaip prigriebčiau šitą bench bazuką. Gerai, dabar galim varyti iki seifo. Okei, atsidaro seifas. Ai, tas net nematė manęs. Ką? Šit šautus manęs net nematė. Gerai, dabar žinot, ką padarysim. Ginklus išsimetam, šitą išsimetam, šitą pasiemam. Po biškį. Bet lūtas nėra geras. Ai, žiūrėk, gold skarą gavom. Ai, mythical nuo gold, sakėt, skiriasi tik ginklai. Okei. O, jau girdžiu, kaip sprogdinas kažkas. Gerai, pabandysiu nusileisti da šarką. Pabandysiu nukelinti iš kartą Sky ir pasimti tą iš seifo lūtą, nes jau atsibūda tik mirnėti. Nes grinai nei vienas mačas nebuvo toks, kokio aš norėjau. Žiūrėkit, gaunam ginklą iš kartą M-ką. Gerai, nušuojau vieną žmogų. Tai jau yra vis šis tas. Oi, jis turėjo neblogų ginklų. O, kits jau pats mirė. Sky mirė. Jos bosas irgi dabar mirs. Mirė. Gerai, duok savo ginklus. Oi, ką aš padariau? Ne. Kažkas čia šaudo. Gerai, mirė žmogus, holy shit. Atskabink tu žmogų nuo manęs. Gerai, jis irgi nieko neturėjo labai gerai.
Gerai, galim bandyti greutis, arba čia nelabai net nusigraus kažkur jo. Reikia eit pro čia, pro pagrindinį įėjimą. Ok, atsidarom. Yes. Išmetam šituos. Greičiau darykis, arba mane kažkas suras ir sumedžios. Ok, mes gauname čia daug lūto. Net nežinau, kas čia per ginklą, nes net neižlibinu. Bet matau visai neblogį. Nors ne. O my god, mes tik SMG realiai gavom. Mes gavom 2 SMG. Čia yra blogiau negu blogai. Rocket launcherį užtat gavom bent jau. Pistoletas. Tai jau geriau pistoletą vietoj rocket launcherio. O ne, hevra, mes neturim gero lūto. O ne, jau šaudo kažkas. O ne, jis geras. O, pataikiu du kartus net. Ok. O, jis pasišildina. Ne. A, jis bando dabar high groundą čia imtis, ane? Aš tiek metų daug neturiu. Kaip jis galvoja. Bet aš bijau, kad mane nusnaipins iš nugaros kažkas. Ne, tu nebandai pas mane eit čia. Davai, grūni. Užsimuši, ačiū. Free killas. Free killas. Ačiū už miniukus. Ačiū už kulkas. Ačiū už mecus. Ačiū jam už viską. Realiai free killas buvo užsimušę pats. Pats skirto ir užsimušė. Gerai, kad manęs tavo nenusnaipintų, gerai būtų. Oi, mes pilna... Oi, mes pilna medienos turim, jos jokaujat. Aš galvau, kad jisai... Tiesiog... Ten biškite, tai išmetė to lūtą. Jeigu liks mažo zoną, jau čia tiesiog reiks outlivinti čivelį, jeigu bus įmanoma. Kaip visus kartus bandžiau, taip ir neišėjo. Ui, kažkas čia lakst. Okei. Čia yra čiuvas. Aš bijau, kad mane čia kažkas dabar nukilins. O, jis gavo daug damage'o. Gerai, Mari, pasihylinti. A, girdi, kiek tu da čia statinėsi? Jis man atrodo bandys nugriauti. Oi, tu sauda ir aš jį nukilinau. Čia da kažkas yra vienas. O ne, aš čia miręs. Aš čia esu įtrepintas, čia net ne mano editai. A, jis da vienas čia toks pat. Mirė, oh my god. Hebra, aš dominuoju šitą rinką. Su savo Max Legendary Eagle skillais dominuoju čia viską. Bet aš tuoj mirsiu. Ten žmogus yra, ką man dabar daryt prieš jį. Gerai, aš tai skrendu iš čia. Varuošiu zoną geriau. O, dropas. O, kažkas čia mirė dar. Ai, čia ant kalnų ir čiuvas. Gerai, man tada reik vien būtinai pasimti. Būtinai tą džempę daryk pasimti tada. Ok, apsistatom. Pasimsime šitą dropą. Dar vieną džempę dagau. O, dar vienas čiuvas. Aš sakau, jas visi su heavy sniper iššaudo. Bando nukirsti mane. Nu, wow, nu tai jo, aišku, laserinkit su tai savo sniperiais. Žiūrėkit, atskrido kažkas. Nu ir kaip man dabar laimėti su tokiu pingu? Normalus pingas. K
Kaip man laimėti su tokiu pingu, wow. Čia yra wow. O ne, aš be šildo. Man reikia atsihylinti tada. Aš matau jį. Aš žaidžiu su 150 pingo, kaip aš turiu laimėti? Per tą lievą internetą. O, pataikiau. Aš jį pataikiau, hebra. Čia visi snaipinais, pasižiūrėkit. Gerai. Slėpkis ir tu, aš tai full HP dar. O, jis mirė. Iš eliminatina, nušuovė kažkoks čiuvas. Ok, aš gyvas. Jis mirė. O, jo itemai net nukrito į apačią. Ai, ne, čia jie. Ok, daug savo itemus. Meniukai. Prigriebsiu juos. Negalėjau statyti kažkodėl. Aš matau, jis ten su snaiperiu tupi. Nu, įtegul tupi. Ha, gavai damage iš kart slėpės, ane? O kai man iš nugaros bando snaipinti, tai ką man tada daryti? Kaip man tą medį patraukti, nes nieko nematau per jį. Ok, tas jų damage gavo nemažai. Kiam gyvybių. Aš bijau gauti snaipą. O, nugriau tą medį pagaliau. Ok, man reikės įteikti zoną varyti, aš turiu nulipti. Ui, žiūrėkit. Ui. Man iškart šaudo. Visi kesinas tikė mano gyvybę. Taigi tu ten matais. Už šito. Va. Žiūrėkit, gal į zoną pradės lėsti. Ne, nepradės. O, gavai damage dar. Ne, kaip man jį nugriauti? O ne, aš gau damage pats. Gerai, aš turiu skrist. O ne, iš dabar taip sukrisiu. Kaip aš mirštu. Aš taip hebra baisi, vos nemiriu ką tik. O ne, čia dar vienas šiūs yra. O ne, mane du bando sulėsti. Gerai, aš turiu irgi pasihylinti. Mane hebra du čiuvai bando užlėsti vieną. Gerai, aš atsihylinau, Max. Ta reik čiuvą ten išmesti iš viršaus. Ai, neįsiu čia. Gerai, tas mirė, mes likom viens prieš vieną. Ok, aš to įmirsiu pats. Turiu būtinai pasihylinti. Mes vis dar dviese gyvi. Ok, aš perėmiau high groundą. Opa, jis be gyvybių, hebra. Žiūrėkit, gal miestu seifo lūtą iššūkiu, sakot? Kaip sakot? Dabar aš turiu subendžių iš bazukų išgyvenčią. Aš manau, kad tai yra įmanoma, hebra. Ar dabar overhealinsim jį? Aš laimėjau, hebra. GG, seifo lūtą iššūkis įvykdytas. Labai gerai. Su 5 skillais, man atrodo, ar 6. Jis mirė nuo stormo. Oh my god, aš atsihylinu viską. Aš 6 skillus padariau. 6 killai. O, gavome tina skiną. Oh my god, pagaliau. Taigi ačiū, kad žiūrėjai šitą video, su mums buvo Šaidis. Nepamirštame siūlyti challenge'us į komentarus. Būtinai kažką galite pakomentuoti, nebūtinai kažką tik pasakiau. Prisieksiu kiekvieno komentarą, kuris man patiks. Galite prisijungti, nusipirkti narystę.
Būtinai paspaudžiam subscribe mygtuką, palaikinam šį video ir susitiksime kitą kartą. Iki kito karto, ate.